When I forget that, it's just a moment capture spices from the almost prieš 1000 metų, 1500 metais Vilniuje, tiek Lietuvoje, tiek Lenkijoje yra laikomas šio regiono romantizmo pradžia, šios krypties kūrybos paskaitos taškų. Juk ir šio naujojo leidimo atsiradimo padiktavotas solidus 200-asis romantizmo jubiliejus, kurį minėjome praeitais metais. Pirmajai poezijos tomui Mickevičius parengė gana išsamią pratarmę, kurioje skaitytojai tarsi pasiaiškina ir paaiškina, kas yra romantizmas ir kodėl šiai krypčiai įsteigia pirmenybės. Knygoje esančiame jūsų tekste kalbate apie Mickevičiaus poetinės programos kontūrus. Kaip poetas apsisprendžia tapti romantizmo krypties kūrėju ir kaip jis pats supranta romantizmą ir kuo jį grindžia, kas jo autoritetas? Mickiewicz przemowie nakreśla swój program, opisując o tym romantyzm, tłumaczy dla nas. Pani Brigido, na czym polega zakres programu poetyckiego Mickiewicza, o którym pani pisze w swoim tekście? Dlaczego Mickiewicz wybiera romantyzm? Jak go rozumie? Kto z innych twórców? Dla niego są autorytety. Super, mam savo pirmąjį knygą parašytą pratarmę atsidūrė greta jo poezijos. Kaip yra paminėjusi Dalia Griškaitė, vyriausioji šios knygos redaktorė, iš tikrųjų ilgainiui leidybinėje tradicijoje tie tekstai, poezija ir pratarmė atsiskyrė. Jie pateko į skirtingas lentynas, skirtingus raštų tomus. Štai šitoje knygoje galima perskaityti juos vienus šalia ir kitų greta. Ir tikrai matyti, kad Mickevičius kūrė šitą knygos visumą kaip naujos poezijos manifestą, iš tikrųjų tą pirminę veris yra apgalvota ir rinkinio struktūra ir ryšiai tarp poezijos tekstų ir pratarmės. Be abejonės Mickevičius po pratarmę rašo ir, na, kaip tam tikrą skydą, galima sakyti, savo poezijai, naujai, neįprastai poezijai, vykstant tuo metu jau įsižiebus viešumoje, Lenkijos, Lietuvos spaudoje polemikai dėl klasicizmo ir romantizmo. Ir pratarmėje jis taip formuluoja teiginius, kad, na, kad jie galėtų, na, šiek tiek pridengti jo eilėraščius nuo griežtų klasicizmo šalinimų vertinimų. Visų pirma, šita pratarmė yra rašyta kaip labai išsamus literatūros istorijos tekstas. Mickevičius netikėtai ar ne, tokiam poleminiam kontekste, jisai pateikia labai plačiai išsamę Europos poezijos panoramą. Ką rodo šitas žingsnis? Ar ne, viena vertus, galbūt Mickevičius netiesiogiai atsilieka jau į nuskambėjusį ir išbūsio rektoriaus lūpų priekaištą, kad romantikai lengvabūdiškai atsisako tradicijos. Jie nori pasilengvinti savo kūrybinį kelią. Jie mano, kad galima kūryba be pakankamo išsilavinimo, literatūros išmanimo, literatūros teorijos, jo išmanimo teikiamos disciplinos. Ir Mickevičius pademonstruoja, kad šita poezija yra paremta labai nuodugniu išsamiu Europos poezijos išmanimu. Jie atsiduria jos fone, jos kontekste. Kitas dalykas, be abejonės, Mickevičius čia, kaip jūs klausėte, pateikia ir netiesiogiai, na, neįvykdamas į tiesioginę diskusiją, polemiką, pateikia tokį savo suvokimą, kaip jis supranta, kas yra romantizmas. Ir jo žingsnis yra labai įdomus. Jis formuluoja toje pratarmėje, kad romantizmas nėra šiuolaikinė
literatūros mokykla, tai yra istorinis reiškinys, tai yra istorinė poezijos mokykla, viduramžių poezija, kuri buvo plėtojama ir prancūzų, ir anglų literatūrose. O šiuolaikiniai autoriai jau gali pasirinkti, kurią mokyklą sekti. Vadinasi, šiuolaikinis romantikas, nors Mickevičius būtent yra tas, kuris turi pasirinkimo laisvę ir tas, kuris individualiai apsisprendžia. Taigi romantizmas čia susiekiamas jau nebe su normos tokį viršenybę, bet su autoriniu apsisprendimu. Na ir kitas dalykas, kurį čia norėčiau pažymėti, tai be abejonės dar naudai skaitant šiandien šitą patarmę krito į akis, kad Mickevičius pažymė to istorinio romantinio stiliaus bruožą, tai yra drąsa. Ir iš tikrųjų šitą kūrybinę, kalbinę drąsą atsiskleidžia ir Mickevičiaus poezijoje. Склад książki Mickiewicza to trzy części. Pierwsza to przedmowa, druga wydaje romanse, trzecia wiersze inne. Tak się złożyło, że przedmowa w innych wydaniach późniejszych zaczęła się gubić, dlatego że była niepotrzebna. Ale w czasach Mickiewicza ta przedmowa nieco usprawiedliwiała Mickiewicza i dodawała mu animuszą odwagi. W niej Mickiewicz tłumaczy, co to romantyzm według jego własnego zdania, dlaczego się on właśnie romantyzmu będzie przetrzymywał? Dlaczego inne, idące za chwilą utwory, są napisane w stylu romantycznym? W przedmowie Mickiewicz też analizuje rozwój literatury europejskiej i podaje, że romantyzm to jeden ze sposobów wyrazić się. Mickevičiaus poezijos pirmo tomo kūrinius jūsų noriu paklausti, tai kokie yra svarbiausi poeto įkvėpimo šaltiniai, kokios temos dominuoja, kiek jo kūryboje yra autobiografijos. Chodzi o najważniejsze źródła natchnienia poety, dominujące tematy i czy są motywy autobiograficzne w poezji. Man atrodo, kad melodijoms ir romansams įkvėpimą jam siuntė mūsų tautosaka, liaudės dainos, mūsų sakmės, senieji metraščiai, padavimai. Labai daug tokių dalykų, kurie iš tikrųjų aiškiai matyti, aiškiai girdėti. Pavyzdžiui, aš versdama, tiesiog skaitydama jo lenkišką tą tekstą, kartais pati, nežinia iš kur ir kaip, gal iš profesoriaus Donato Saukos paskaitų tautosakos, išgirstavau tokius raudų aidus, ar sakysim, sutartinių aidus, net keista, ir nežinia iš kur, tiesiog jie ateina, ir verčiant truputį improvizavau, versdama. Negaliu pasakyti, kad mėgstu improvizuoti, bet to, kas man būtų leidęs improvizuoti, kai reikėjo laikytis. Mano lenkų kalbos redaktorė gerbama Alicija sako, gražu, bet Adomas taip nesakė. Vienu žodžiu, tos improvizacijos mano vertime tikrai nedaug, bet aš atsimenu ypač Lelijose šitame kūrinyje, tokiame tikrai labai įdomiame kūrinyje ir uždainavo tyliai aukite aukštai Lelijos. Man taip gražiai įsiterpė šitas lietuviškas Lelijo. Ir aš niekaip negalėjau išsivaduoti ir palikau aukite aukštai Lelijos, kaip giliai guli vyras, aukite aukštai Lelijos Lylio. Tai manyčiau, kad
filologijos studijų kontekstai, paskaitos, kurias teko girdėti. Ir tiesiog atgamino man mūsų senosios Lietuvos istorijos dalykus. Ir kaip jūs klausėte, kokios temos, tai tokia pagrindinė tema, man atrodo, jau būtų Lietuvos istorijos tema. Mūsų karta, kurioje aš mokiausi ir dirbau visiškai senosios Lietuvos istorijos, neturėjau. Visiškai. Marksizmo paskaitos ten kitos, nors baigiau filologijos, istorijos filologijos fakultetą ir įsivaizduokite be lietuvių be Lietuvos istorijos. Faktiškai nieko mes neturėjom. Bet kada, sakau, kai filomatus verčiau, Čečiotą verčiau, Špirkio Daną Plitvyną, šitą jo kūrinį, tai be abejo, tai bilblina Lietuvos istorija. Tai sakyčiau, kad ir Mickevičius, jisai irgi iš aplinkos, iš savo Naugarduko apylinkių, iš Svitezio ežero, iš paslapčių ėmėsi šitų temų, bet jisai ėmėsi šitų temų geresnių truputį laikų, kai dar galėjo, kitaip sakant, paskaityti tuos visus matraščius ir padavimus. Tai ir dar tokia detalė įdomi. Man tai pasirodė labai svarbi. Adomo Mickevičiaus namų dvarelis stovėjo karaliaus Mindaugo kalno pačioje papėdėje. Ir įsivaizduokit, jis vaikščiojo po tą kalną. Jisai galėjo suvokti visą tą, žodžiu, tą istoriją seną. Ir tai kas, kad galbūt ir nebuvo Naugardukas mūsų ta pirmoji sostinė, net nežinau, istorikai dabar jau nepripažįsta, bet kada aš skaitau Adomą Mickevičių ir jo tuos dvasos regėjimus, aš tikiu kaip realybę. Ir netgi mes kalbėjome, kai verstavau, sakydavau, čia panašiai kaip Šlymanas Troja. Tiesiog jis taip tikėjo Homero aprašymu, kad galvoja vis tiek, vadinasi, yra ta Troja ir atrado visą Troją. Tai aš sakau, galbūt irgi Adomo Mickevičiaus aprašyta Lietuvos istorija, senosios Lietuvos istorija tokia gyva, kad tame kalne, Mindaugo kalne, gal ir atrasim kokią karūną Mindaugo arba Svitezio ežero dugne, tą žuvelę aprašytą, kurią šiandien skaičiau, tą kūrinį mes abi su ponia Teresa skaitėm, jį lenkiškai, aš lietuviškai. Man tai taip tikra atrodė, kad iš tikrųjų visiškai gyva ir natūralu. Na ir antra dar tema be Lietuvos istorijos, kuri yra labai svarbi, tai meilės tema. Nuo pirmo kūrinio, kuris dedikuotas, kuriame primulėje, jau parašyta, kad jisai susijaudinęs laukia, kaip priims Marilės rankelės tą knygą. Nuo pirmojo kūrinio, nuo to susižavėjimo, nuo tos pirmosios meilės, iki pat paskutinio, kuris vadinasi prisiminimas, sonetas šitoje knygoje, visuose baladėse, išskyrus tuos su humoru parašytus Burtukalius arba ponia Tvartauskienė, tai ten nėra, bet šiaip visur kitur
jos paveikslas yra nepaprastai svarbus, sudievintas, sakytum, sakrum, moteris kaip šventoji, sudievinta, ne vienoje vietoje tas dieviškumas pasakytas. Ir galbūt kitose kūriniuose jums labiau žinomose, kad ir sonetuose ar panašiai, nebūtų naujiena. Bet pavyzdžiui, čia jau šiandien aš minėjau Šaškes, tame kūrinyje, kuris visiškai mažai žinomas skaitytojams. Na, taip gražiai šita meilė išreikšta, meilės tema, kad aš net atsinešiau citatą iš Šaškų. Ir norėčiau tą citatą paskaityti kaip tokį, na, naują dalyką, man atrodo, tikrai ir kartu apibendrinantį tą meilės temą, visumą apimantį. Mačiau šešėlios siluetą tokį šviesų, kad apino mane ir mintys net pakrypo. Pats angelas taip leidos pas mane iškyko. O Dieve, veidas jos skaistus kaip šviesus rytas. Sidabro spinduliais plaukai ant kaklo krito, skaidri lyg debesėlis angelo suknelė, krūtinė jos dabino raudoni raišteliai. Regėjau labai šviesą, gražią, kaip įpratęs, gal dieviškesnė, gražesnės nebūčiau manęs. Na, tokia ta jo meilė didelė ir ta tema yra viena gražiausių temų šitose paveldėse ir romansuose ir tose kitose kūriniuose, keturiuose, kur yra pridėti. Alicija, lenkiškai pasakyti kitą ištrauką. Jeżeli chodzi o źródła natchnienia, to najważniejsza oczywiście twórczość ludowa i widowska twórczość ludowa też. Pani Regina przyznaje się, że tłumacząc poezję Mickiewicza próbowała nucić wiersze i w taki sposób wypowiedziała piosenka, czasami ponosiła ją fantazję i wtedy śpiewała coś, czego nie mówił Mickiewicz. Musiała być zwrócona w kolejny poezji Mickiewicza. Najbardziej jej się podobało nucić coś, co jest cytowane w baladzie Lilii. Jeżeli chodzi o tematy, to przede wszystkim historię Litwy. Pani Regina namawia wszystkich nas razem, ruszyć na Białoruś, żeby szukać w górze Dandoga ukrytej korony króla Dandoga. Możemy się zastanowić, co kiedy możemy ruszyć. I proszę Państwa, tematem bardzo ważnym w twórczości Mickiewicza jest oczywiście też miłość. Ona przebije się przez wszystkie utwory Mickiewicza, oprócz tych, które napisane są z humorem. Na przykład tutaj albo pani Twardowska, tam kobieta jest straszna, proszę Państwa. A jeżeli Maryla, to jest tu, proszę posłuchać. Wracamy. A więc jasne powietrze Panią spoliwa płynie. Boże, to mi twarzyczka jak poranek blada, włos na szyję srebrnymi promykami spada, chmurka przeźroczysta za sukienką służy. Czerwieniąc się po piersi, obwiązkami róży. Widziałem ją, jak ciebie oglądam na jawie, widziałem ją w codziennej, obecną postawie, tylko mającej bardziej jasności do głowy, więcej mózgu, bo więcej piękną być nie zdoła. Ačiū. Ir ponia Brigita, aš norėčiau jūsų paklausti apie Mickevičiaus kūrybos veikmotyvus. Mes, Regina, jau sakė, kas yra tos liaudės kūrybos, tai kuo jiems abi ta liaudės kūryba ir kaip tie leitmotyvai keičiasi vėlesnėje Mickevičiaus kūryboje, kuriame yra tikrai dramatiškų jo gyvenimo posūkių, po tremties ir panašiai. Pytanie o motywy dominujące na początku twórczości Mickiewicza i o tym, jak się zmieniały z biegiem czasu. Na tej przykład Mickiewicz poezijos pirmajame paskelbtas ciklas Baladės ir romansai. Iš tikrųjų, Mickiewicz semiasi iš liaudies poezijos, liaudies kūrybos resursų, labai įvairių. Savo be abejonės tiesiogiai pažinimo savo gimtųjų apylinkių folkloro
bet kartu ir iš literatūrinių šaltinių, tokių šaltinių, kuriuose jau parafrazuojamos, perkuriamos liaudies dainos. Kuo Mickevičiui yra svarbus folkloras? Jam svarbus folkloras kaip vienas iš, viena iš tautinės poezijos, tai yra poezijos, kuri pasireiškia tam tikroje kultūrinėje vienybėje formų. Ir Mickevičiaus ambicija buvo sukurti tokią poeziją, kuri sujungtų rašytinę kūrybą su sakytinę kūrybą. Kad tai būtų poezija, kurią galėtų skaityti labai įvairių žmonės. Kad ji tik būtų prieinama labai įvairiems skaitytojams. Ir tiesą sakant, iš naujo dabar šios knygos veikimo proga atsivertus pavadės ir romansus yra įspūdinga, kad Mickevičiui tai pavyko. Jis sukūrė ciklą, kurį galima skaityti keliais skaitmeninis, keliais kopiais. Iš tikrųjų galima skaityti kaip liaudiška poezija, liaudies kūrybos stilizacija, dar pasakojamas senasis legendas, pavadinimus ir panašiai. Galima skaityti ciklo kontekste, kaip profesoriai minėjo šios įrašius autobiografinį. Galima skaityti kaip simbolinį pasakojimą į didelę, neatsakytą, užduotą meilę. Bet kartu tai yra ir tekstai, kuriuose tyrinėjama jau gal to iš modernios sąmonės perspektyvos tyrinėjama žmogaus sąmonė, jo jausmų, jo minčių pasaulis, jo atmintis, keliamas klausimas, tai apie tai, kur kaip žmogaus patirtis išlieka, jo sąmonėje atmintyje ir panašiai. Taigi šita poezija yra daugias sluoksnė. Ir vėlesnėje kūryboje, galima sakyti, jisai ją išskraidė. Čia yra toksai, sakyčiau, branduolys, kurį jis vėlesnėje poezijoje plėtojo. Tiesą sakant, ir pats kaip autorius, jisai manė, kad vėlesnėje kūryboje nuo Balačio romansų jis nedaug ir nutolo, nors stilistiškai jis jau rašė kitaip. Suprantama, nebegrįžo prie šitos liaudiškos poetikos, bet suprantama, kad ne pati stilizacija, ne pati poetika Mickevičiui yra svarbi. Svarbu tai, ką galima sakyti, daugybė skirtingų būdų ir ką jisai vėlesnėje kūryboje ir darė. Можно тогда очень творчески скидывать по пробам записания, а то и творчество, то есть творчество устного, творчество людовой. Але в случае подача, пробую он тоже подать в Мискевича, Гленби, и, например, я взяла Швидесь, может быть, трактованная его опис подсветомости человека. Пане Рене, Ренге книга, или Мадина текста, и не страхва, и связана с самотушкой, detektyvinė istorija, gilinantis į pirmo poezijos Tomo genezę, leidybą, taip pat ieškant išlikusių šio Tomo originalų. Tai kaipgi poetui sekėsi organizuoti savo knygos leidybą ir pačią knygą platinti, kaip nutiko, kad antrąją knygos laidą teko pakartoti slapta. Na ir šiandien labai dėkojame Vilniaus universiteto bibliotekos radijo spaudinių skyriui, kad galima pamatyti pirmąjį Adomo Mickevičiaus poezijos tomo originalą. Kiek Lietuvoje yra šio tomelio vienetų ir kuo jie tarpusavy skiriasi? Pytanie istorinio draugų, pirmo Adomo Mickevičiaus, jo to, što pogodė do tego, že draugų možnybė, i pytanie o to, ile dzisiaj mamy na Lietuvoje zachowane autentycznych pierwszych tomów Mickevičiaus. Bet kertinė mano mintis yra tokia, kad aš nieko naujo negalėjau pasakyti, nes Mickevičius yra taip anatomiškai ištirtas, tai jau tomelis, taip kad aš tikrai nieko naujo nepastumėjau.
namuose jau išskyrus galbūt vieną prisimato čia labai mums atsidarytos cenzūros reikalai. Aš truputį labiau pasigilinau į moderatorių sąrašą, tai kas bandys ir mėginsit ką nors naujo, tai pasiskaityk ir tas dalis. Na, taip, bet dabar besigilinant į tos knygos istoriją, man tikrai iš tikrųjų buvo klausimas, o kiek tų egzempliorių pirmosios poezijos knygelės yra Lietuvoje? Ir paaiškėjo, kad jų labai labai yra nedaug. Tai iš viso šiuo metu šiandien aš galiu pasakyti, kad jie 7 egzempliorių. Buvo apklaustos visos atminties institucijos Lietuvoje, už ką tik labai visiems dėkinga ir privatus kolekcininkai man padėjo. Tai jie tik atminties valstybinėse institucijose tas panelis yra išvykęs, o privatus, mano dabartinėm žiniom, neturi Lietuvoje niekas, kol kas jums kolekcijai, bet tai tikiuosi, kad turės, nors jis yra labai labai įdomus. Kada nors čia vėliau pasakysiu, kiek jis yra parduodamas Lietuvoje, taip kad labai įdomus. Tai va, ir tai yra 7 egzemplioriai. 3 iš jų yra, čia irgi va tas toks detektyvas, iš pirmosios pačios Lietuvos, tai yra 513 egzempliorių tiražų. Zanatvis išleidė šitą knygelę 513 egzempliorių tiražu. Tačiau 4 knygelės yra iš kitos, antros pakartotinės knygos, didesnės, 1019 egzempliorių tiražas buvo išleistas, antrą kartą pakartotas dėl to, kad milžiniškai populiarėjo knygelė. Ir Zanatvis ryžosi pakartoti ją, bet pakartojo be cenzūros leidimo. Jis tokius dalykus darydavo su kitom knygelėm. Bet šiuo atveju buvo labai didelė rizika, bet tikriausia dar didesnė rizika buvo neslapta prispausdinti tos knygelės papildomų egzempliorių, bet kreiptis į Vilniaus cenzūros komitetą dėl pakartotinio leidimo šitai knygelėje. Mes tikrai galėjo sukelti šitas kreipimasis, iš kur tas autoriaus populiarumas ir kas yra toje knygelėje. Tai žodžiu, savaitės atspausdino nelegaliai. Dar 2019 knyga. Tai Lietuvoje mes turim tokias 4, už pirmos laidos 3. Ir dabar labai apžinau Mickevičiaus ir žinau šitą istoriją tik keli. Tik artimiausių bičiuliai, tai buvo didžiulė paslaptis. Išryškėjo dabar paslaptis 20 amžiaus pradžioje, kai buvo pradėtas viešinti filomatų archyvas. Ir tada tam archyve buvo rasta korespondencija, dokumentacija, kuri parodė, kad yra dar, kad ir mes turime Mickevičiaus pirmąjį tomelį, bet 2 variantus. Iš vienos laidos ir iš kitos. Nors identiškai jie atrodo vizualiai visiškai, ta pati data 1822, nors pakartoti nebuvo išleista, lygiai prieš 200 metų, nes 1823 metų vasarį. Tai va jūs čia matote Vilniaus muziejaus bibliotekoje saugomą knygelį iš tos pakartotinės slaptosios laidos, nelegaliosios laidos. Ir tačiau noriu informuoti, kad rytoj nacionalinė Martyno Mažvydo bibliotekoje atidaroma paroda, kur bus galima pamatyti tą pačią pirmąją knygelę iš 512 egzempliorių laidos. Va. Ir čia bus tikrai, kas domitės, tikrai galėsite pagyginti, nors sakau labai čia reikia jums skraidyti ir žiūrėti, kuo skiriasi. O skiriasi jos, mes dar priskaičiavom, tiesa, skelbėm, nes čia yra perrašyta iš pačios pirmosios 512 egzempliorių laidos. Lyginant su antrąja laida, mes radom 199 skirtumus. Tai yra, buvo patikslinta kai kur rašyba, kai kur skirimba, kai kas patikslinta prenumeratorių sąraše. Bet 20 amžiaus pradžioje tai buvo sensacija, nes beveik niekas buvo apie tai nežinojo. Dabar, kalbant dar, tik noriu pasidžiaugti apie knygelę, kuri bus rytoj eksponuojama nacionalinėje Mažvydo bibliotekoje, kad ta knygelė yra ypatinga tuo. Ypatingai noriu būtent čia pasakyti universitetinėje aplinkoje,
kad ji priklausė imperatoriškojo Vilniaus universiteto farmakologijos ir farmacijos profesoriaus Jono Frideriko Volfgango dukrai Julijai Volfgangaitei. Profesorius Volfgango pavardę mes matome tarp knygos prenumeratorių. Iš viso prenumeratų buvo 124. Tai galima tikėtis, numanyti, kad galbūt prenumeravo tėtis tą knygelę savo dukrai. Tuo naudodamasi progą dar noriu pasidžiaugti kaip ir istorikai, kad tarp tų prenumeratorių yra du ir patys žiniausi vaikų Lietuvos istorijos profesoriai, tai Joachimas Lebedelis ir Ignacijus Danilavičius, kaip ir būsimas Vilniaus universiteto rektorius Juozapas Tvardovskis. Tai būtų tokia mano informacija ir kvietimas nueiti dar į Martyno Mažvydo biblioteką ir lankyti tą pamoką. 1822 roku Mickiewicz wydrukował pierwszy raz swoją książkę na Padzielnicy w 13 egzemplarzy. Z tych książek 10 na linii zachowały się 3 egzemplarze. Dodruk był zorganizowany wkrótce, ponieważ książka szybko została sprzedana. Tajny dodruk wynosił 1019 egzemplarzy. Z tego dodruku mamy zachowane 4 egzemplarze książek na Litwie. W sumie więc 7 egzemplarzy pierwszego druku Mickiewicza na Litwie dzisiaj. Są. Wszystkie są w rękach instytucji państwowych. Żadnej książki nie mają w ręce, powiedzmy, prywatne. Jutro w Bibliotece Marzewitasa będzie wystawa jednej książki, na której można będzie obejrzeć autentyczne wydanie z pierwszych 513 egzemplarzy. Ten autentyk mamy z dodruku 1019 egzemplarzy. Zapraszamy na jutro na wystawę do Biblioteki Marzewitasa. Tai ačiū, tai jau baigėme oficialią dalį ir iš tikrųjų laikas jums senka ir turbūt visiems jau šalta. Šaltis tikrai yra 19 amžiaus studento kasdienybė, iš tikrųjų Mickiewicz per savo studijų laikais irgi šalo, tai tikrai labai autentiška atmosfera čia šiandien. Bet visgi norėčiau, gal kas nors tikrai labai norėtų pasisakyti iš klausytojų, ar turite užduoti kokį klausimą. Šio vakaro dalyviams. Gal mus pasisakymai kaip vėliau jau su šiau šiek tiek, tai Karolina, čia baigta. Dar visai pabaigai skambės Vido Mickiewicz atliekamas kūrinys Mykolas Kleopas Oginskis Polonezas Amol Pažegnanie Vaičizne. Tai muzika, kurioje užkoduotas tėvynės ir laisvės ilgesys, tai muzika šlovinanti žmonės, kurie kovojo už savo tėvynės laisvę. Zatkyda vykonanių įvestą Pikevičių, Sazatų įkūtų Michala Kleopasa Oginskiego, Polonės Amol, Požina